baldai deluxe. Prabangi elegancija. Netrukus matysite. Vaiką būtina disciplinuoti, jį būtina auklėti ir jeigu kas nors sako, vaiko nemušim, lygų neauklėsim, tai jis labai klysta. Man atrodo, kad dalis atsakomybės yra mūsų paprastų žmonių rankose. Jeigu mes mušam vaiką, trenkiam jam, tai mes legalizuojam šitą veiksmą. Blogiausia, kas iš to yra, kad mes jam pasakom, muštis galim. Kilo noras kažkaip tai parodyti, kad mes tėvai, būtent kurie patys auginam vaikus, esam už pataisas, esam už įstatymą, kad mūsų vaikai auktų saugesnėje Lietuvoje. Ar yra tokia galimybė, ar ne, kad vaikai, taip pat ypatingai vyresni tie, kurie jau suvokia taip pat ir savo veiksmus, ar ne, taip pat ims manipuliuoti? Tikrai ne vienas tėvas girdėjęs, neduok die, kažko neleisi, sakykime, vis dėlto paauglystė yra toks sudėtingas, ar ne, laikotarpis. Jeigu ką, tai aš turiu kam paskambinti, vat kaip Agnė ir sakėt, ar ne, kad turiu kam paskambinti, galiu pasiskūsti, galiu pasakyti, nes jiems gali atrodyti, kad vis dėlto gyventi galbūt globos namuose arba galų gale, jo, kažkokiose priežiūros namuose, ar ne, kad geriau negu šeimoj. Jo, bet mes turim pradėti galvot, kad žmonės, kurie dirba savo darbus, tai jie dirba savo darbus. Tai jeigu štai toks vaikas paskambina į vaikų teisių apsaugos tarnybą, tai arba mes visai jais nepasitikim, bet jeigu mes pasitikim, jiems suteikiam tokį mandatą dirbti tokį darbą, tai turim galvoti, kad jie supranta, kas yra smurtas prieš vaikus ir kas nėra. Tai jeigu paskambina paauglys ir sako, man tėvas nenuperka naujausio kompiuterio, ar man neduoda mašinos raktelių, ar man neduoda dienpinigių, tai tie žmonės labai ramiai paaiškins vaikelį, tu turi kalbėti su savo tėvais, yra kažkokios taisyklės greičiausiai, kurias tu pažeidėjai ir tavo tėvai išaiškins arba neišaiškins. Jeigu jis paskambina ir sako, man tėvas nedavė dienpinigių ir aš jau esu 5 paras nevalgęs, tai tada galbūt tie specialistai sakys, gerai, mes atvažiuosim, pasikalbėsim su tavo tėvais. Mes čia šnekam, kaip ginti vaikus, kaip ginti, bet va, man kaip paprastai mamai, man iš tiesų yra įdomu, tos bausmės, jos yra iš principo, jos kaip yra vertinamos psichologų akimis. Įmanoma bausti kažkaip. To, kai jūs sako tos bausmės, tai sakytumėte tie mušimai. Apskritai bausmės, aš nežinau, bet tarkim, jeigu vaikas nevykdo susitarimo, taip kaip mes susitarėm, ar ne, įmanoma pasakyti, jeigu tu tą, tai aš aną. Yra bausmės ir yra pasekmės. Tai yra labai svarbu ir atsakant, ar galima vaiką bausti, aš sakyčiau, vaiką būtina disciplinuoti, jį būtina auklėti ir jeigu kas nors sako, vaiko nemušim, lygų neauklėsim, tai jis labai klysta. Ne, aš nedadu lygybės. Bausmė ir pasekmė skiriasi tuo, kad pasekmė yra iš anksto numatyta. Štai jūs susitarėt su vaiku ir sakot, jeigu tu dabar sutvarkysi žaislus, tai mes žiūrėsim filmuką, o jeigu tu dabar nepradėsi tvarkyti žaislų, tai filmuko nebus. Tai jis dabar nepradeda tvarkyti žaislų ir štai jūs įvedat pasekmę, kurią jūs jau minėjot ir sakot, žinai, labai gaila, kad nepradėjai, dabar vis tiek turi sutvarkyti žaislus, bet filmuko nebus. Čia yra pasekmė. Bausmė yra, štai jūs jį pasiuntėt, nežinau, tvarkyti žaislų, ar ne, ir jisai tvarko žaislus ir jam ten, nežinau, kas nepatiko, jisai pavargęs jau, yra jis irzus, dirglus ir jis atsisėdęs, plėšia knygą per pusę ir sako, nemyliu šitos knygutės, jam štai visi 4 metai ir jisai vat visas yra nebevaldantis savo elgesio. Tai čia jūs negalėjo tokios pasiekmės numatyti, jūs negalit 4 mečių sakyti, jeigu draskysi knygutę, nerodysiu tau filmuko. Jūs esat supykus, nusiminus, kad jūsų vaikas taip elgiasi. Ir čia jūs išstosit su bausme ir jūs pasakysit, draskai knygutę, sudraskiai knygutę. Žinai, nebus deserto tau šiandien, arba rytoj nebus knygutė, šiandien neskaitysiu tau knygutės. Tai skirtumas ar ne? Veiksmas na, labai panašus. Bet dažnai tai būna, pavyzdžiui, sudrasko tada knygutė vaikas ir tu tada supyksti ir pasakai, daugiau aš tau knygutės naujos nepirksiu. Gerai, tai jūs čia apsirikot, nes buvot labai supykus. Jūs pasakėt frazę, kuri yra nu, tokia perteklinė, nes daugiau jūs jam knygučių nupirksit labai greitai. Rytoj. Jau rytoj greičiausiai jūs jam nupirksit knygutę.
tai, kad pasitaisytumėt, jūs jam galit pasakyti, daugiau šią savaitę aš tau knygučių nepirksiu. Arba daugiau šiandien aš tau knygučių ne... Ta prasme, įvedat kažkokį rėmą, kada tu knygučių, jeigu daugiau visą gyvenimą, iki gyvenimo galo tau nepirksiu knygutės. Štai kaip jūs sakot, jeigu jam 12, tai jis labai maloniai nusiteiks ir sakys, ir nepirk daugiau mamą man nei vieno vadovėlio ir nei vienos knygutės. Jeigu mes mušam vaiką, trenkiam jam, tai mes legalizuojam šitą veiksmą. Blogiausia, kas iš to yra, kad mes jam pasakom, muštis galima. Tik tai tu išlauk savo dienos, kada ir kam tu trenksi. Ar tu trenksi darželėje kam nors, ar tu trenksi užaugęs vyresniam vaikui, ar tu trenksi suaugusiai savo žmonai, ar savo vyrui. Tik išlauk dienos. Bet apskritai trenkti galima. Mama tą daro, tėtis tą daro. Štai, kodėl tau to nepradėjus daryti vaikelį? Miela Aušra, ačiū labai jums už pokalbį, ačiū už jūsų mintis, labai tikėkime, kad Lietuvoje smurto bus mažiau, kad iš tikrųjų kiekvienas žmogus supras, kad bet koks smurtas prieš vaiką yra iš tikrųjų didžiulis nusikaltimas ir kad iš tikrųjų na, mūsų visuomenėje bus daugiau taikos. Ačiū, kad pakvietėte. Ačiū. Šiandieną mes turime svečiuose nuostabią aktorę Elžbietą Latėnaitę. Sveiki, miela Elžbieta, sakykite... Apie tą nuostabią savo iniciatyvą ir ne kaip galų gale pasirūpinti tuo mažu augančiu žmogumu. Man atrodo, kad dalis atsakomybės yra mūsų paprastų žmonių rankose. Nes kai mes nereaguojam, kai mes abejingi, tuomet ir politikai nemato labai didelės būtinybės skubėti. Ir jaudinasi daugiausia tie, kurie yra specialistai, kurie dirba su nuo smurto nukentėjusiais vaikais. Tie teisininkai, įvairios nevyriausybinės organizacijos dirbančios su vaikais, padedančios jiems išgyventi smurtą patyrus. Ir, o mes, kaip tėvai, bendruomenė, tarsi netokie aktyvus. Ir norėjau, kilo noras kažkaip tai parodyti, kad mes tėvai, būtent kurie patys auginam vaikus, esam už pataisas, esam už įstatymą, kad mūsų vaikai auktų saugesnėje Lietuvoje. Kad jų negalėtų mušti nei mes patys, nei kiti žmonės, nes tai galios visiems, tai galios auklėtojom, globėjom ir taip toliau. Mes susirinkom į protestą, tai yra susirinkom prie Seimo aikštės, būtent tom dienom, kaip turėjo būti svarstymai, porą dienų iš mūsų svarstymų buvo nukelta. Abu kartus, tiesą sakant, kai mes darėm. Ir tiesiog būrėsi bendruomenė. Aš matau, kad žmonės, kurie nežinojo apie įstatymą, kurie galbūt bijojo, jie sužino, jie tampa už. Ir už įstatymą, už vaikus, už pagalbą tėvam, kurie smurtauja, jie tampa už. Ir matau, kad tų žmonių daugėja tarp visuomenės veikėjų, tarp žurnalistų, tarp garsių žmonių, nežinau. Ir kiekvienas labai labai pozityviai žiūri. Ir man tai yra džiugu, kad iš vis apie smurtą prieš vaikus pagaliau mes kalbam Lietuvoje ir labai garsiai, kad kiekvienas atvejis jau labai ryškus ir gal toksai antraštinis, kaip aš vadinu, yra aptariamas. Bet to yra negana, nes į antraštės patenka tik nelaimingiausi atvejai ir patys garsiausi. Ką galime pas padaryti kaip tėvai, ką jūs galėtumėt pasiūlyti mums visiems tėvams, kuriems na, rūpi, kuriems skauda dėl to, na tiesiog kaip mes galėtumėm įsitraukti jūsų veiklą? Aš galiu pasakyti vieną pavyzdį, ar ne, ką darė vieni tėveliai privačiame darželyje, norėdami iš tiesų būti užtikrinti savo vaikų sveikatą, ką jie veikia, kuo užsiema ir tiesiog visi pasirašė sutikimą, ar ne, kad jie sutinka, kad būtų filmavimo kamera ir jie bet kuriuo metu galėtų prisijungę savo vaikus žiūrėti. Deja, buvo viskas sustabdyta ir darželis gavo netgi nuobaudą, mat yra įstatymas, kuris draudžia ar ne stebėti kitą vaiką. Bet jeigu šitoks dalykas būtų įvestas, sakykime, mokyklose, ar nesumažėtų tų atvejų, kuomet yra nevaldomi vaikai, pripažinkim ar ne, kad dauguma jų leidžia savo būti, kaip mes sakom, ar ne, būti šauniu ir kažką pasakyti žaidžiančio, nekreipti dėmesio. Taip pat ir mokytojai, žinodami, kad jie yra filmuojami ar ne, matoma ne tik galbūt jų įdedamas darbas ar ne, kaip jie sugeba savo informaciją skleisti, bet taip pat ir jo elgesį su vaikais. Kodėl neįmanoma pradėti nuo tokių dalykų, kad viešumas, matymas, stebėjimas vienas kito iš tiesų galėtų būti legalus ir nebaudžiamas. Ar mes nekalbam, vėlgi, kaip ponia Aušra sakė, ar mes nenuvertinam patys savęs,
ta prasme, kad mes jau ką, nebegalime ir nebemokame elgtis tik sekami, mes galime vadinasi, būti taip, teisinti. Taip, reikia nuo kažko pradėti. Reikia pradėti nuo to, kad tave mato, o mes to kiekvienas gi labiausiai bijom. Istorija yra vairių ir man atrodo, kad visi tėvai nori gero savo vaikams. Tik tai skiriasi žinių ar kažkokiu tai gebėjimo ar sąlygų lygis, ar galų galia įpročiai, su kokiais juos tėvai užaugino. Tai mano nuomonė, visi mes norim gero, tai eikim į priekį, uždrauskim smurtą prieš vaikus ir ieškokim kitų pozityvių būdų. Iš tiesų, ačiū labai, Elžbieta, kad šiandieną pas mus svečiavotės, pasidalinote savo mintimis ir linkime sėkmės jūsų iniciatyvoje. Ačiū. Sėkmės. Ačiū, Elžbieta. Ačiū labai. Akivaizdu, kad mes Lietuvoje susipainiojame ir nesusikalbame tarpusavyje nei tėvai, nei vaikai, nei politikai, nei nevyriausybinės organizacijos. Na, o visiems tėvams noriu, kaip sakyti, palinkėti daugiau girti savo vaikus, nes girimas taip pat yra nepaprastai svarbi auklėjimo priemonė. Aš labai tikiuosi, kad visa ta statistika ir procentai, kuriuos šiandieną vardijome, tikrai, na, kuo toliau, tuo labiau bus mažesni ir kad mums visiškai nereikės jokių įstatymų tam, kad suprastumėm, jog užauginti žmogų visiškai nereikia jam nei beržinės košės, nei patampimo už ausies. Iš tiesų buvo labai įdomu žiūrėti ir klausyti mūsų pašnekovų ir aš negalėjau atsiriboti ir būti laidos vedėja, aš jaučiausi mama, kuri dabar yra įkvėpta tuo, kad aš labai noriu mokytis. Dar daugiau mokytis, būti sąmoninga mama, ko linkiu, tikrai linkiu jums visiems. Ir iš tikrųjų, mamos ir tėčiai, švieskimės, kuo daugiau skaitykim, kuo daugiau domėkimės ir tada užauginsim tikrai puikius žmonės. Ačiū Jums labai, kad žiūrėjote ir susitiksime jau kitą ketvirtadienį 21.30 per Lietuvos ryto televiziją. Studija puošia Baldai Deliuks. Uokštės kuria Natalija Bunkė. Vedėjas rengia Guess. United Colors of Benetton. Reserved. Papuošalai Fashion Zone. Baldai Deluxe. Prabangi elegancija.